Sveiki, Marijampolės televizijos eteryje penktadienio žinios. Laidos pradžioje pristatau naujienas trumpai. Marijampolėje lankėsi švietimo, mokslo ir sporto ministrė. Su savivaldybės ir mokyklų vadovais aptarė tūkstantmečio mokyklų programą. Atidaryta Bergiš Gladbacho ir Marijampolės menininkų kūrybos darbų paroda. Marijampolėje prasidėjo tradicinė miesto šventė Cukrinis festivalis. Šiandien Marijampolėje apsilankiusi švietimo, mokslo ir sporto ministrė susitiko su savivaldybės ir mokyklų vadovais. Buvo aptartos tūkstantmečio mokyklų programos įgyvendinimo galimybės Marijampolės savivaldybėje. Siekiama, kad permainos pasiektų visas mokyklas ir šiuolaikiškos bei vaikų poreikius atitinkančios ugdymo įstaigos veiktų kiekvienoje savivaldybėje. Labadiena. Švietimo, mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė, pristatydama ambicingą tūkstantmečio mokyklų programą, lankėsi Marijampolės savivaldybėje, kur susitikusi su savivaldybės vadovais, užsuko ir į Jono Totoraičio progimnaziją, vėliau ir į Ryto pagrindinę mokyklą. Aptarti tūkstantmečio mokyklų programos įgyvendinimo galimybes mūsų savivaldybėje. Programos pagrindinis tikslas – tai mažinti skirtumus, ugdymo rezultatų skirtumus Lietuvoje. Tai šiandien jie yra tikrai dideli, kartais gali siekti net 2 metus. Tai mūsų pagrindinis tikslas, kad nesvarbu, kur vaikas gyvena, kokia jo šeimos socialinė padėtis, jisai turėtų galimybę gauti kokybišką ugdymą. Bus siekiama, kad permainos pasiektų visas šalies mokyklas, nes šiuolaikiškos ir vaikų įvairoviai bei jų poreikiams atviros mokyklos turi veikti kiekvienoje savivaldybėje. Mes esame progimnazijoje, kurioje tikrai yra labai ir moderni aplinka ir tikrai labai daug jau nuveikta ir tikrai galima sakyti, kad tai atvira šiuolaikiška mokykla, bet taip nėra visur. Tai šios programos tikslas ir yra, kad visos mokyklos būtų panašios į šią ir visos mokyklos būtų tūkstantmečio mokyklos atviros, kur galėtų dalyvauti ir mokytis visi vaikai. Nesvarbu, kokių jie ypatingų poreikių gali turėti. Tai mokykla atvira visiems ir kur yra šiuolaikiška įranga, galimybės neformaliam ugdymui, o tikrai Lietuvoje daugelėje vietų to labai trūksta. Nebijoju, kad ir Marijampolėje ne visos mokyklos taip atrodo kaip šita. Anot ministrės, iki šiol didžioji dalis vaikų tebesimoko mokyklose, kurios netitinka geros mokyklos idėjos, todėl reikia eiti tai keičiančią kryptimį. Yra turbūt nemažai dalykų, kuriuos reikia taisyti, nes mes tai matome rezultatuose, kad ir matematikos egzamino rezultatai. Tai visa tai pats svarbiausias tikslas yra ugdymo kokybė. Na ir turbūt sutiksite, kad Lietuvoje yra ir tokių mokyklų, kur vienoje klasėje sėdi 5-okas ir 8-okas. Na turbūt natūralu kelti klausimą, ar tikrai gali būti kokybiškas ugdymas. Tai norėtųsi, kad tokių situacijų būtų mažiau ir kad mūsų tikslas ir būtų kokybiškas ugdymas. Programos tikslas – nuosekliai atnaujinti visas mokyklas ir planuojama, kad pirmojų etapų iki 2025 metų diegti tūkstantmečio mokyklų programą pradės nemažiau kaip 80% savivaldybių. Savivaldybės pačios teiks paraišką, mes planuojame ir skaičiuojame visas savivaldybes, bet taip pat įvertiname tokią riziką, kad ne visur galbūt galėsime pradėti ne visose savivaldybėse ir galbūt tas 80% tai reiškia, kad 20% galim nesuspėti, bet šiaip skaičiuojame programą ir planuojame visoms savivaldybėms, tai jos teiks paraiškas ne atskiros mokyklos, o savivaldybės kartu su mokyklų bendruomenėmis. Susitikimas su Marijampolės savivaldybės vadovais ministras sako nuteikė viltingai. Manau, kad tikrai aktyviai jungsis, tikrai geri labai įspūdžiai, puikus įspūdžiai ir tikrai Marijampolė daugelio dalykų, tokių kaip gamtos mokslai, lietuvių kalba ir literatūra, rezultatai viršyje Lietuvos vidurkį. Tai tikrai stipri savivaldybė ir mes turėjom labai konstruktyvę diskusiją, nebijoju, kad savivaldybė jungsis į programą.
Paraiškų teikimas planuojamas kitų metų sausio mėnesį. Pirmasis projekto etapas planuojama bus įgyvendintas iki 2025-ųjų, antrasis iki 2030-ųjų. Akcentuojama, kad tai nebus trumpalaikė programa, bet ilgalaikė, ilgainiui apriepsianti visas mokyklas. Dalyvaujančiose mokyklose bus sukurta įtraukiojo ugdymo ekosistema. Mokytojai ir mokyklų vadovai nuosekliai stiprins kompetencijas keliose prioritetinėse kryptyse. Bus tobulinama ir mokyklų infrastruktūra. Ugdymo organizavimas ir valdymas bus grindžiamas mokyklų bendradarbiavimu, kad infrastruktūra ir intelektiniai ištekliai būtų prieinami ir gretimų mokyklų mokiniams bei mokytojams. Programai įgyvendinti tikimasi, kad bus skirta daugiau nei 200 milijonų eurų. Tai yra ekonomikos gaivinimo priemonė Europos komisijos ir toje priemonėje yra numatyta 210 milijonų tūkstantmečio mokyklų programai. Šiuo metu vyksta diskusija ir derybos su Europos komisija, tai mes rezultatus turėtumėm jau žinoti už poros mėnesių maždaug. Programos koncepcija rengta atsižvelgiant į geros mokyklos koncepciją, bendradarbiaujant su švietimo ir vadybos ekspertais. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar Marijampolės apskrityje ištirta 18 naujų koronaviruso atvejų. Marijampolės savivaldybėje 7, Vilkaviškio rajono savivaldybėje 6, Kazlų Rūdos savivaldybėje 4, Šakių rajono savivaldybėje 1 naujas koronaviruso atvejis. Lietuvos statistikos departamento duomenimis Marijampolės savivaldybėje per 14 dienų naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų tenka 372. Iš viso paskiepyta beveik 38% savivaldybės gyventojų, pirma vakcinos doze beveik 17%, pilnai kiek daugiau nei 21% savivaldybės gyventojų. Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 44 praėjusią parą paimtų tyrimų šio ryto duomenimis gauti 32 atsakymai, vienas iš jų teigiamas pacientui. Iš viso šiuo metu ligoninėje COVID-19 skyriuose gydomi 38 pacientai, 36 iš jų reikalinga deguonies terapija. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydomi 2 pacientai. Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba informuoja, kad patikrinus Marijampolėje vykdytą kulinarijos gaminių su muštinukų ir kitų užkandžių reklamuotų internete gamybos vietą, buvo nustatyta, kad ši veikla buvo vykdyta jos neįregistravus ir nesilaikant būtinų higienos bei maisto saugos reikalavimų. Maistas buvo gaminamas vagonėlyje, apkrautame įvairių pašalinių daiktų, jame trūko švaros, o dalis produktų bei jiems skirtų pakuočių indų buvo laikoma tiesiog ant grindų. Vagonėlyje nebuvo tiekiamas vanduo. Taip pat vartotojams tiekiamo maisto gaminimui buvo naudojama asmeninį namų virtuvė, kuri buvo ne tik nesuremontuota, netvarkinga, bet ir pilna pašalinių daiktų. Su maistu besiliečiantys paviršiai ir įranga buvo nešvarūs, padėklai ir kitas maistui tiekti skirtas inventorius buvo laikomas netvarkingai, neapsaugant produktų nuo išorinės taršos, kartu su asmeniniais daiktais, kurių dalis mėtėsi ant grindų. Nelegali veikla buvo uždrausta, atsakingam asmeniui taikyta piniginė nuobauda. Specialistai įspėja, kad vartotojai pirkdami iš neregistruotų ir nepatvirtintų maisto tvarkymo subjektų dažnai rizikuoja įsigyti ne tik nekokybiškų, bet ir nesaugių maisto produktų. Todėl pirkėjas visada gali prašyti maisto produktais prekiaujančio asmens pateikti savo kaip maisto tvarkymo subjekto numerį arba pats pasitikrinti maisto tvarkymo subjektų registre. Į Marijampolę tradiciškai atkeliavo didžiausia miesto šventė – cukrinis festivalis. Nors didžiulio šurmulio šiais metais dėl karantino neplanuojama, tačiau karantinas nesukliudys švęsti. Cukrinio festivalio organizatoriai paruošė įvairią pusę programą ir kviečia marijampoliečius bei miesto svečius smagiai ir linksmai praleisti šį savaitgalį.
Marijampolėje jau prasidėjo laukiamiausia ir didžiausia metų šventė cukrinis festivalis. Nuotaiką kelia ir į šventę užsukti kviečia senamiestį papuošę festivalio simboliai saldžiosios instaliacijos. Jono Basanavičiaus aikštėje marijampoliečių laukia cukrinis turgelis, o jame gausu įvairiausių gėrybių ir grožybių. Čia galima įsigyti kulinarinio paveldo gardumynų. Mugėje gausu įvairiausių dirbinių sau ir namams papuošti, originalių papuošalų, dirbinių iš medžio ir keramikos. Mugėje sutikti marijampoliečiai ir prekeiviai sako labai pasilgę švenčių ir gyvo bendravimo, todėl džiaugiasi, kad tradicinė šventė vyksta. Labai laukiam, kada po tokio sunkaus laikmečio, po tos pandemijos mes visi ilgė vienas kito. Ir tai čia ta šventė tai kaip aukso vertės, kad mes galim pabendrauti, pabūt su pažįstamais, aišku, ir su atvykusiais svečiais. Vienu žodžiu, labai puiku, kad tik nesibaigtų ir vėl ateitų kitos šventės ir mes visi vis būtume dar kartu. Aš tai labiausiai laukiau susitikimo su draugais, su pažįstamais, kurie atvažiavė iš kitų miestų, mes visada buvom visose šventėse kartu. Ir dabar, aišku, ir paskui ir koncertų laukiam ir nu, susibūrimo tų žmonių. Pasibuvimo kartu. Perka ir labai džiugu, kad žmonės mus jau pažįsta ir netgi laukia. Ir va šiandien jau iš ne vieno girdėjau ir taip smagu buvo ir man pačiai aišku, kad mes neišvykom į Druskininkus, bet pasilikom gimtajam mieste. Šiais laikais turbūt kiekviena diena yra jau šventė, kad tu matai, kad tu vaikštai, kad tu kveipuoji, vadinkim taip. O pasilgom, žinoma, kad pasilgom, nes tas gyvas bendravimas tai yra vienareikšmiškai gyvas ir natūralus ir, nu, ir savaime suprantame, kad jis kitoks negu, vadinkim, tas virtualus. Tai čia vienareikšmiškai. Tai taip, tikimės, kad per vasarą ir ne tik per vasarą teks nuveikti, na, tiesiog kažką labai gero. Per visus metus. Taip, taip. Marijampolės savivaldybės meras Povilas Isauda įsitikinęs, kad karantinas nesutrukdys miestelėnams ir miesto svečiams švęsti. Pagaliau galim truputį laisviau švęsti, aišku, šiais metais nepalyginame su tuo, kas kasmet vykdavo, mastai ne tie, bet vis tiek noras yra, kad tų renginių vyktų, jų yra nemažai, aišku, jie mažesni, erdvėse, tikrai turim ko pasidžiaugt, žmonės pasilgė, tie kultūros žmonės turi ką parodyti, tiek mes visi turbūt jau pasilgė tų susitikimų lauke, tai tikrai įvairių užsiėmimų vyks, ir mugėje matom, kurie už nugaros, ir koncertai, ir vaikams, ir seniorams, ir parodos, ir momus atvykęs ir pučiamųjų mūsų orkestro jubiliejus bus. Tai tikrai kiekvienas ras pagal savo skonį, kur nueiti, ką aplankyti ir visus kviečiu marijampoliečius tikrai būti aktyviais, lankytis, džiaugtis, bendrauti ir aišku neužmiršti to saugumo reikalavimų, tų atstumų laikytis, saugotis, bet tikrai saugantis galima švęsti ir džiaugtis tuo, ką turim mūsų cukrinio festivaliu. Vienas iš miesto šventės renginių – Marijampolės kultūros centre atidaryta Bergiš Gladbacho ir Marijampolės menininkų paroda Požiūris 2. Joje 18 dviejų šalių menininkų eksponuoja tapybos, grafikos, skulptūros ir mišrė techniką atliktus darbus. Miesto šventės cukrinis festivalis proga Magdalenos Birutės Stankūnienės menų galerijoje atidaryta susigiminiavusių Vokietijos Bergiš Gladbacho ir Marijampolės miesto menininkų darbų paroda Požiūris 2. Tai dviejų šalių dailininkų dovana Marijampolei ir jos žmonėms. Marijampolės ir Bergiš Gladbacho miestų draugystė tęsiasi nuo 1989. Pastaraisiais metais bendra darbiavimą paįvairino kultūriniai projektai. Aš tikiuosi, kad jūs savo šius gražius darbus, savo naujas idėjas ir toliau būsite, o mes esam kaip miesto šeimininkai įpareigoti prisidėti prie to. Tai jūs mums ramiai gyventi neduokite, visada kalbėkimės ir apie tas naujas idėjas. Ir man labai svarbu yra tas, kad vat kitais metais 230 metų, kaip mes miesto teisės esame įgavę. Tai iš tikrųjų irgi norėtųsi, kad vat jūsų bendruomenės darbai irgi kažkur atsispindėtų tame kontekste. Tai aš tikiuosi, kad mes turėsim tikrai pasišnekėti, turėsime bendrų temų ir žinoma, sveikinu visus. Sveikinu visą kultūros bendruomenę ir aš tikiuosi, kad mes visi kartu galime džiaugtis dėl savo miesto ir jam kurti.
Šios parodos kuratorė Marijampolės dailininkų klubo žvilgsnis vadovė Jūratė Kadusauskaitė Preikšienė. Ji džiaugiasi trejus metus besitęsiančią draugystę ir įgyvendintų sumanymų parodos požiūris atidarymų abiejuose susigiminiavusiuose miestuose. Karantinas sutrukdė Vokietijos dailininkams atvykti į Marijampolę, tačiau darbai yra ir jau džiugina meno mylėtojus. 18 metais buvo atvažiavę vokiečių dailininkų atstovai ir bekalbant nusprendėm, kad reikia rengti parodas kartu, nes mes labai panašiai matom pasaulį, reiškinius, žmonės ir tikrai gali mūsų darbai būti greta vienas kito bendroje parodoje. Ir 19 metais mes surengėme bendrą parodą Bergiš Gladbache ir 20 metais miestų susigiminiavimo 30-mečiui turėjo būti paroda čia Marijampolėje, bet pandemija sutrukdė, tai dabar paroda atsidarė tik po metų. Parodoje 18 dviejų šalių dailininkų eksponuoja tapybos, grafikos, skulptūros ir mišrią techniką atliktus darbus. Jie simbolizuoja skirtingų šalių pasaulį ir žmonės ir labai skirtingas temas. Tai yra apie tai, kaip mes matom gyvenimą, reiškinius, situacijas, žmonės, pasaulį. Ir dar kas, ką labai svarbu pažymėti, kad iš tikrųjų mūsų darbai labai dera tarpusavį. Iš tikrųjų atrodo, kad paroda labai labai vientisa. Ir mums labai įdomu pamatyti vieni kitų technikas, kai tas pačias idėjas, kaip mes sprendžiam, kaip mes kalbam tą meno kalbą. Iš tikrųjų tai yra nepaprastai įdomu ir vertinga. Technikos įvairios, vokiečiai labai drąsiai eksperimentuoja ir mes matom labai netikėtų sprendimų ir tokių technikų, kokių galbūt dar ne visada dailininkai pas mus naudoja. Ir darbai iš tikrųjų yra labai brangus visom prasmėm. Ir nes atvežti juos tokį atstumą, kurie, sakykime, yra labai trapūs, iš porceliano, stiklo labai daug, tai iš tikrųjų buvo, na, kaip sakyti, labai didelis pasitikėjimų kreditas ir tai yra labai didelė dovana marijampoliečiams. Parodą Magdalenos Birutės Stankūnienės menų galerijoje galite aplankyti iki birželio 25 dienos. Štai tiek informacijos penktadienio žiniose. Dėkuoju už dėmesį, visiems linkiu gražaus šventinio savaitgalio.